Sveiki gyvi, mylėjai Alko klausytojai ir žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis ir Verslo balsas. Šiandien mes kalbėsime apie situaciją, kuri mūsų neišvengiamai laukia po metų kitų, kada Europos Sąjungos fondai, Europos Sąjungos pinigai į Lietuvą, jeigu ir plauks, tai plauks žymiai mažesnė srovelė, negu plaukia dabar. Kaip gyvensime? Ir kokią gyvenimo strategiją ir taktiką tam metui esame paruošę? Mūsų laidos svečiai, pokalbio svečiai, tai Seimo narys Paulius Saudargas, laba diena. Laba diena. Bei metro sąjūdžio vadovas Juozas Zykus, laba diena. Laba diena. Na ir pradėkime gal, ponė Juozai, nuo jūsų. Nes šitas klausimas jums, kaip verslininkui, žinau, kad neduoda ramybės, jau ne pirmą mėnesį ir gal ne pirmus metus. Tačiau štai klausimas, jums, verslininkui, tai ko jaudintis? Būtent, kad pirmiausia paliečia šitas klausimas, tai verslą. Reikalas tas, kad visai nesenai pergyvenom krizę. Žinoma, ta krizė pirmiausia statybininkus palietė. Ir verslas susitraukė 5 kartus mano vadovavimus firmos. O dabar aš matau, kad artėja kita krizė. Ta krizė bus ne tik statybos verslą, jie apims visumą. Jeigu anksčiau kreditus davė bankai, tai dabar mus kredituoja Europos, tai yra ne kredituoja, o tiesiog dovanoja pinigus Europos Sąjunga. Bet mes matom, kas vyksta Europos Sąjungoje. Kokios yra problemos. Pati Europos Sąjunga turi problemų su pabėgėliais. Antra, daleiskim, Britanijos gyventojai nori aplamai atsiskirti ir birželio mėnesį tai mus labai paveiks. Jūs įsivaizduojat, Britanija yra didelė šalis, ji yra mūsų donoras. Jos yra, visas yra skaičiuojama pagal BVP, pagal bendrą vidaus produktą. Ji pakelia šitą produktą. Kada jį išeis, tai visas Europos Sąjungos produktas sumažės, vadinasi, santykinai mes tapsim lyg tai ir, kaip sakoma, reikšmingesni. Ir tada jau nebus reikalo mus šelpt. Bus dar už mus irgi galbūt ir biednesnių šalių. Ir žinoma, ta Europa, žodžiu, kad jie prapultų, yra didelė tikimybė. Džiuzai, bet jūs į vieną suvedate kaip ir dvi problemas. Tai viena problema yra iš tikrųjų sudėtinga Europos Sąjungos politinė, geopolitinė situacija, o kita tai netgi ne problema, tiesiog ateis tie 19-20 metai ir ar gerai bus Europos Sąjungai, ar prastai, vis tiek mums užsiveria plati piniginė. Taip. Taip. Tai šiuo atveju turbūt Europos Sąjungos ta situacija mus turėtų galbūt ne taip jau labai jaudinti, nes bet kokiu atveju strategiją ruošti mes turime. Dabar, ar jūs matote, kad mes tokią strategiją turėtume? Kaip gyvensim? Reikalas tas, kad anksčiau krizė palietė visą Europos Sąjungą. Bankai labai dosniai dalino žmonėm, tie tuos pinigus leido. Vartojimas buvo didelis, statė namus, žodžiu, gerai gyvenamo, paskui pamatė, kad tie pinigai negrįžta ir uždarė šitą dalyką. Tai tada kentėjo tik statybos verslas, o kadangi kenčia vienas, tai ir kiti. Grandininė reakcija prasideda. O dabar tai, kada nebus, tai bus tokio šalis, kuriom injekcijos nutruks. Tada kenties tik Lietuva. Štai kur yra, kada reikalas. Tai ir kodėl mūsų pašnekėsio tema turėtų būti, iš kur mes tada semsim pinigus. Tai iš kur mes semsime pinigus, mums atsakys Seimo narys Paulius Saudargas, turbūt jisai žino. Gerai, garbusis Paulius, šiek tiek juokauju, bet iš tikrųjų, ar ta situacija, kuri ateina, kelia jums kaip politikui kokį nors nerimą, ar vis dėlto mes,
kaip tarkime Airiai, gerai investavom pinigus į gamybą, protingai juos investavom ir savo ramus galime laukti ateities. Taigi, kaip mes panaudojom pirmiausiai tos europietiškus? Ne, iš tikrųjų ateities ramiai laukti tikrai neturėtume ir rūpintis reikia ir ačiū Jums už keliamus klausimus. Visų pirma, norėtųsi galbūt įvardinti problemos mastą, nes jeigu mes dabar Lietuvoje turime, na, mūsų biudžetą siekia apie 8 milijardus eurų maždaug kasmet, tai 2 milijardai eurų yra iš Europos Sąjungos lėšų. Tai yra ketvirtadalis, nei daugiau, nei mažiau, tai yra ketvirtadalis mūsų biudžeto. Todėl staiga jų netekus, natūralu, kad pasekmės bus gana stiprios ir jos bus tikrai juntamos visose gyvenimo srityse. Apskritai, 14-20 metų na, mes gauname 1,6 milijardo eurų kaimo plėtros programai ir 6,7 kitoms investicijų veiksmų programoms. Tai mes tos pinigus, žinoma, įsisaviname ir va štai šitas žodis įsisaviname galbūt turi tam tikrą ir filosofinę potekstę, kad na, subjektai, kurie gali tas lėšas įsisavinti, nekalbu tikrai čia apie verslą ar panašiai, verslas dažnai efektyviai žino, kaip su pinigais elgtis, tačiau valstybinės institucijos, na, jos dažnai skuba, kad, na, vat, neįsisavinsim, tai ir nuplauks. Ir dažnai tu matai, kad tie pinigai imami projektams tik tai tam, kad juos paimti. Kas bus po to, kas bus investavus tos pinigus, tikrai ne visada mastoma. Ir iš tiesų mes taip juokaujame, kad važiuojant per Lietuvą, tikrai tenka labai daug važinėti po Lietuvos regionus ir mažesnius miestelius ir kaimelius, ir vaizdas yra liūdnas. Iš vienos pusės vaizdas yra gražus miestelių centruose, tikrai praktiškai visos aikštės yra renovuotos ir trinkelės gražios sudėtos. Ir suoliukai pastatyti. Ir suoliukai pastatyti, ir paminklėliai, ir, aiškės, kultūros centrai nėra renovuoti, o jeigu žini kokį vieną kitą biblioteką Lietuvoje, tai pasiunti kaip kosminėme laive. Iš tiesų, na, ir turime kuo pasigirti, ir užsienio svečius galime po ten vedžioti ir tuo girtis. Tačiau Lietuva kenčia nuo keletos dabar tokių esminių problemų. Pirma problema – emigracija, kad nėra kam džiaugtis ta sukurta infrastruktūra, nes mes suinvestavom į geležį, jeigu taip liaudiškai sakant, į trinkelės, betoną, asfaltą ir panašiai, bet į žmonės mes mažai suinvestavom ir žmonės išvažiuoja. Emigracijos mastai yra tikrai milžiniški, tai viena problema, ją galėčiau paplėtoti, tai tiesiog užbėgdamas už akių apie kitą problemą, tai vis tik socialinė atskirtis. Na, tvaraus modelio, ekonomikos modelio, kuris būtų visiems žmonėm naudingas ir visi žmonės pajustų tą BVP augimą, mes neradome. Nes taip mes, kodėl mes tų pinigų netenkame? Lietuva pasiekė 75% Europos Sąjungos BVP tenkančio vienam žmogui. Tai vadinasi, Lietuvoje nebegalim sakyti, kad mes dvigubai ar trigubai blogiau gyvenam negu Europos vidurkis, mes tik tai, reiškia, 25% blogiau gyvename. Tik šiek tiek atsiliekame. Tai tokie yra nuogi sausi skaičiai. Tačiau iš ko tas BVP susidaro? Iš ko jisai yra sudarytas, tai yra visiškai kitas klausimas. Ar tą BVP augimą, kuris yra ekonominės, visos analizės rodo, kad Lietuva palaipsniui BVP auga, reiškia, ekonomika auga, viskas tas yra tvarkoj, bet ar tą pajunta kiekvienas žmogus, tikrai ne, ir čia reikia kalbėti apie socialinės atskirties mažinimą, galbūt net ir mokesčių perskirstimą, galbūt net ir verslininkai su manim ne visi sutiks, tačiau kažką daryti reikia. O dėl emigracijos, tai mastai yra tikrai milžiniški, aš nežinau, tiesą sakant, netgi kodėl, aš nežinau, ar čia reiktų dabar kaltinti dabartinę vyriausybę, bet 15 metais išvažiavo daugiau žmonių negu 14. Nors mes suprantu, buvo krizė, bet krizė buvo 8 metais. Po krizės viskas normalizavosi ir visa situacija stabilizavosi. Vėlgi, mes per metus netenkam kažkur Jonavos dydžio miesto. Tai yra 32,5 tūkstančio 15 metais atsiveria erdvė pabėgėliams iš Lietuvos. Va tokia yra liūdna. Statistika tokia liūdna. Jozai, jūs norėtų papildyti. Aš galiu pasakyti, aš vas vienas iš tų, kuris svarstau dirbti čia ar kelt verslą į kitą šalį su visai šitai žmonė. O jums, matau, verslininkui, kas čia trukdo? Perspektyvos, o ko yra? Yra pusė Lietuvos ūkio. Yra nuėjom į rinkos santykius, kur žmogus daro darbą ir kitam žmogui duoda paslaugas. Ir be valdžios įsikišimo. Valdžia tik žiūri, kad mes vieną nesukčiautume, blogų darbų nedarytume ir taip toliau. Bet 50% yra valdžios verslas.
Tai atsverskit bet kokį laikraštį, šios dienos verslo žinias. Kaip valstybinės tos partijos, kurios, kurios daugiau kontroliuoja valdžios verslą, o tai geležinkelį, uostą, kelius ir... ir jos iš ten, kaip sakoma, gauna ir rėmimą, ar jos šito neatsisako, o šitas verslas, kaip, kaip mes prieš tai laidose, jis dirba kelis kart su mažesniu efektyvumu, negu kad privatus verslas. Tai ką jūs norite tuo pasakyti, kad valdžios versla, verslo neturėtų būti ir kad reikia privatizuoti viską? Neprivatizuoti, pradžiai tegu būna tas, kad leistų. Leistų lygia grečiai, tegu tą versliuką, kurią turi ne taip paprastai atimsi iš tos valdžios jų verslą, darys viską, kad, kad jau netiduot. Bet kad matydami, kad einam viską į pražūtį, tai kad leistų lygia grečiai tuo dalyku užsiimti ir privačiam verslui. Nu, daleiskim, yra geležinkeliai valstybiniai, leidžia, daleiskim, jeigu yra... pat verslui ekonomiškai efektyvus liniją kažkokią leidžia jam už savo pinigus pastatyti, eksploatuoti, atsiimti, teikti paslaugas ir atsiimti. Reiškia tas pats, apie kurį vat, aš jau eilę metų užsimu tuo pačiu metro. Yra valstybiniai autobusų parkas, kažkas tai pastato metro linijas ir jos konkuruoja. Kame yra reikalas? Jau atsiras tam tikra konkurencija, pamatys žmonės, jau kitokios, kitokie dalykai būtų. Dabar dalės, jeigu būtų parduotuvių, būtų valdžios parduotuvės ir privačios parduotuvės. Ir valdžios mokyklos ir privačios mokyklos, valdžios lygo šitos poliklinikos ir privačios. Skiriasi kaip, kaip diena nuo nakties, tie, tie santykiai ir... ir, ir... Gerai, bet jūs jau kalbat apie receptus, apie ateitį, kurios galima pasiūlyti. Aš noriu, noriu Pauliaus vis dėlto su Pauliu dar vieną dalyką išsiaiškinti. Pauliu, jeigu mes tą Europos Sąjungos paramą panaudojome, na, sakykim, švelniai tariant, ne visai efektyviai, sukišome į suolelius, į, į mūrus, į fasadus ir taip toliau ir panašiai, tai galbūt jos netekia, mes nelabai ir pajusime. Suprantat, nu ką... Neberemontuosim toliau, nebedažysim, suolelių nebestatysim, viskas vėl nušiurs ir tiek. Bet neefektyviai naudoti buvo pinigai. Bet kurie dabar tą dalyką daro ir kur tie žmonės? Tie žmonės išvažiuoja, Juozai, išvažiuoja. Jie, jie, minėjo, jie išvažiuos paprasčiausiai. Visiškai teisingai. Gerimas Audrys užduoda visiškai tikslų klausimą, nes į tuos 2 milijardus turbūt šiek tiek ir žiūrima kitaip negu į kitus pinigus. Ko gero, aš taip ir jaučiu. Mums yra brangesni, tas uždirbamas paties euras ir investuojamas jis yra šiek tiek kitoks galbūt negu tas, kurį dovanoja. Bet vėlgi tai yra darbo vietos. Jeigu yra tas pačias trinkelės už Europos Sąjungą, na, suklot kažkas turi, tai kažkoks verslas vis dėlto pasiema savo dalį. Ir tie, tie pinigai nebejotinai jie nusėda į Lietuvos BVP. Bet lygiai toks pat ir netgi didesnis skaičius pinigų, čia yra labai įdomus, įdomi statistika, tai vėlgi dar apie 2 milijardus eurų atkeliauja iš užsienio. Tai yra užsienio perlaidos būtent į Lietuvą ten dirbančių mūsų tautiečių. Jie remia Lietuvoje likusius giminės, jie investuoja nekilnojamą į turtą, didelė dalis dabar čia Vilnius vystosi, galbūt šiek tiek ir Kaune ar Klaipėdoje tų statybų yra, ir didelė dalis yra nuperkama užsienyje uždirbtus pinigus. Tai vėlgi, tai man šiek tiek leidžia na, rasti nors šiokią tokią dalį optimizmo tame emigracijos procese. Bet šiaip Lietuva išsivaikšto ir išmiršta, skaičiai yra tikrai liūdni, prie to 32 tūkstančių, kuris emigravo pernai, vėlgi mirties ir gimstamumo statistika yra liūdna, ne mūsų pusėje dėja, vėlgi pernai netekome 10 tūkstančių piliečių. Tai yra skirtumas tarp mirusių ir gimusių piliečių. Taigi, tai yra tikrai didelė bėda. Kodėl pernai emigravo 10 tūkstančių žmonių daugiau negu 14 metais, man yra mįslė. Aš nežinau, kodėl būtent praeiti metai yra tokie sudėtingi, bet, na, vėlgi, pasvarščius, kodėl emigruoja galbūt keletą tokių įžvalgų, ir su visų pirma uždarbis. Ir čia mes negalime nelabai ir savęs kaltinti, nieko tu čia nepadarysi. Jeigu kažkur kitoje Europos Sąjungos valstybėje uždarbis yra didesnis, nors kiek žmonės rinksis. Galbūt ne tokiais mastais, galbūt dėl kitų priežasčių yra, bet uždarbis yra visų pirma. Apskritai dažnai žmonės, na, nes yra statistika, yra jie apklausiami, dirbama ir su mūsų išeiviais, kodėl jie išvažiavo, kaip jie jaučiasi. Jie
Lietuvoje jautėsi nemylimi arba nevertinami. Susiklosto šeiminės aplinkybės, jų čia galbūt niekas neriša. Kitas dalykas yra nevertinami. Darbdavių, ar tai būtų valstybė, ar tai būtų verslas, dažnai pasitaiko, kad na, darbuotojas ieško tiesiog kitokio požiūrio į pirmą uždarbis, antrą, kitas požiūris į patį asmenį. Bet trečias turbūt didžiausias paskatinimas arba motyvas, kodėl žmonės išvyksta, jauni žmonės po mokyklos vyksta tiesiog įgyti patirties. Jie mato, aha, mano kolegos iš ankstesnių klasių, kurie baigė mokyklą, išvyko ar studijuoti, ar dirbti, tai ko aš blogesnis galvoju, ir aš po pasaulį pasidairysiu. Tai dar yra, ypač jaunimo tarpe, yra tam tikra dalis vedini būtent tokios motivacijos, tai yra, na, nuotykiai, kažkokie iššūkiai, nauja patirtis ir panašiai. Bėda ta, kad šis problema tapo sisteminė, nes išvažiavus dideliam kiekiui na, lietuviai užsienį, tampa lengviau išvažiuoti. Nes jeigu iš mano kaimelio jau trys tenais dirba ir neblogai uždirba... Tai jie jau paruošia vietą, ne? Jie padeda, jie iš tiesų užsikabinti padeda, nes pirmiesiems reiškia, tiem pionieriam buvo tikrai sunkiau. Tai vat tokia yra, matyt, pagrindinė Lietuvos problema šiandien ir reiškia, tas Europos Sąjungos lėšų netekimas, na, po 200 metų tikrai neprisidės prie. Juozai, da jūsų požiūris į mūsų emigraciją. Aš galiu išgyvenimo pasakytų. Lygiai taip pat pas mane. Aš turėjau atleist per tą krizę 200 pusę žmonių atleisti. Ta pusė, žinoma, vieni liko nuėjo bedarbius, kiti išvažiavo į užsienį. Ir kaip Paulius viskai teisingai sakė, iš pat pradžių jie ten sunkiai įsitvirtino. O kai jie įsitvirtino, jie pradėjo imt ne tuos, kur galbūt nelabai buvo ten darbštus ir taip toliau. Jie pradėjo vėliot iš manęs žmonės ir važiuoti jie ten kaip visiškai. Tai jūs ir toliau nukraujavot. Pamatė, kad lietuviai darbštus, lietuviai viską gali ir jos pradėjo ten priiminėti. Ir dabar vat aš kaip ir pavyzdį gal ne pirmą kartą pasakysiu, bet vat Paulius pirmą kartą išgirs, kad pavyzdžiui, tie žmonės, kurie šitą čia dirbo statyboje, dabar stato Helsinkį, statė metro stotis, o dabar stato visokius susiekimo infrastruktūros objektus. Ir maža to, jie įgyjo ten patirties, įgyjo autoritetą ir jiem jau dabar šitos, kurie ateina iš Serbijos, iš Juodkalnijos ir taip toliau, jau jie juos priiminėja ir ten įdarbina. O dėl, pavyzdžiui, dėl to uždarbio, tai jeigu, pavyzdžiui, priimtų šį čia leistų privačiam sektoriui daryti inovacijas, daryti, pavyzdžiui, susiekimo infrastruktūros objektus, statyti tiltus, ties geležinkelius, ties kelius, tą patį metropoliteną, tai ateitų, tie žmonės ateitų su tais pinigais ir su ta patirtim, kurie jie ten pas save vakaruose dirba ir atlyginimus kažkokius panašius mokėtų, jau kažkiek tas atlyginimas kiltų. Bet viskas yra viskas va tuose rūmuose, kuriuose dirba Paulius, ar ne? Paulius dirba. Pauliau, iš tikrųjų, tai mes konstatavom situaciją. Taip, situacija yra sudėtinga, galbūt grėsminga, bet ne katastrofiška. Aš vis tik nemanau, kad mes taip jau einame į katastrofą. Tačiau, iš tikrųjų, kažkokia taktika, arba tiksliau strategija reikia būti numačius. Pirmiausia, man įdomu, ar valstybė tiems 20-iesiems metams kaip nors ruošiasi ar už galvoja taip, jau bus kita kadencija, kita Seimas, kita vyriausybė, ai kaip nors. Ja, kalbant apie dabartinę valdžią, tai tikrai strategijos aš jokios nematau, nes žinoma, rinkimai jau visiškai ne už kalnų, už nepilnų metų ir tas tikrai jaučiasi, o vyriausybės reagavimas į problemas na, yra toks daugiau momentinis ir primena gaisrų gesinimą. Kad ir aukščiausių lygmenių, tarkim, premjero paskutinės sparnuotos frazės apie mokytojų streiką, kad čia turbūt profsąjungos įtakojamos Rusijos, reiškia ir kad čia Kremliaus ranka, tas buvo apskritai, na, protų sunkiai suvokiama, nes mokytojas, na, gaunantis apie 300 eurų, reiškia, ten priklausomai nuo valandų skaičiaus, bet tarkim, apie 300 eurų į rankas atskaičius mokesčius, tai yra turbūt nenormalu, bet kokioj valstybei.
vėlgi, premjeras ir apie tą emigraciją yra pasakęs, kad čia turbūt dabar šitaip sukilo dėl šauktinių gražinimo. Bet, na, jeigu jis pasižiūrėtų, kad šauktinius mes praktiškai surinkom iš savo norių ir kaip ir šaukimo nebuvo, vienas dalykas, kita vertus, tai emigruoja ir moteris, emigruoja ir nebe šauktinio amžiaus žmonės ir ten tik tai gal koks ketvirtadalis tuo šiais metais buvo, na, šaukiamo amžiaus žmonių, kurie emigravo. Tai vėlgi, matyt, ne čia yra šaknis, bet vėlgi aukščiausių lygmenių vyriausybės vadovo tokios pastabos turbūt neįkvėpė piliečių. Na, kągi daryti? Kaip aš ir minėjau, na, visų pirma, turime galvoti apie tvarų socialinį, ekonominį modelį, tai reiškia galbūt net ir mokestinio tam bazės persvarstymo. Aš turiu vieną idėją, čia progresinių mokesčių, aišku, niekas nemėgsta šiais laikais, čia laiko tam tikrą atgyvena, bet neapmokestinimo minimumo progresyvumas. Daugiau uždirbančiam tas neapmokestinimas minimumas galbūt nieko iš vis ir nereiškia. Tačiau mažiau uždirbantiems plus keliasdešimt eurų prie algos yra tikrai svarbus dalykas. Ir čia mes, manau, kad galime tą progresyvumą didinti. Jis šioks toks yra dabar, bet jis yra tikrai per mažas. Ir progresyvumą didint būtent neapmokestinimo pajamų dydį, keliant ir tuo būdu žmonės galėtų mažiausiai uždirbantis, uždirbti šiek tiek. Kitaip tariant, didintumėt patrauklumą gyventi Lietuvoje. Žinoma, ir gauti tą minimalią algą. Jeigu jin dar būtų dėl minimumo šiek tiek didesnė, tai na, žmonės jau galėtų užsikabinti. Kitas dalykas, ką reikėtų daryti ir kur galėjom galbūt naudoti ir ES lėšas, arba šiaip, kalbant ir apie visą mūsų švietimo ir aukšto mokslo sistemą, vis tik tai profiliuotas profesinį orientavimas į profesinį mokymą. Dabar vis dar populiari, čia aš džiaugiuosi, kad jau tuo praaiškų mažėja, bet na, anksčiau iš vis be aukšto mokslo diplomo tu negalėjai pretenduoti jokį darbą. Dabar jau tas šiek tiek ir darbdaviai galbūt atsibūdo ir ta kultūra šiek tiek keičiasi, bet čia prieš kelis metus buvo iš vis absurdas, kad tu turi turėti aukšto mokslo diplomą, kad gautum kažkokį tai konkretų profesinį darbą. Ir profesinis mokymas dar Lietuvoje nėra pasiekęs, manau, nėra išvystytas, o jis turėtų būti išvystytas. Vokietijos ekonomika, pavyzdžiui, yra stipri, bet ten jau mokykloje mokiniai žino, kuom jie bus užaugę, ką jie nori dirbti ir visiškai nebūtinai jisai turi siekti bakalauro, magistro ar daktaro laipsnio. Tai yra skirta tik daliai visuomenės, tai yra akademinis pasaulis, į kurį žmonės eina daryti mokslo. O jeigu tu nesi skirtas daryti mokslo, tai tu tada galvok apie tai, kaip tu dirbsi konkretų darbą. Ar tai automobilius gaminsi, ar metrokas, ar ten būsi mokytojas, ar panašiai ir panašiai. Gerai, tai vėlgi du keliai. Šitas tikrai galima... Kol kas, ką jūs siūlote, mokesčiai, švietimas. Ir verslo veiksminga regionų politika. Va, aš kaip tik apie regioninę ir norėjau jūsų klausyti. Apie ją daug kalbama, bet aš negirdėjau nei vieno konkretaus sprendimo, kągi daryti, nes verslininkas neduos sumeluoti, stambus verslas neis į kaimą, ten, kur nėra darbuotojų. Tai kam atidaryti gamyklą nuo Vilniaus 130 km, jeigu tu gali ją atidaryti 30 km kažkur. Tai vėlgi, tie regiono, kurie nutolia nuo didžiųjų centrų, jie negali pasiūlyti kvalifikuotos darbo jėgos. Ten tiesiog žmonių nėra, kurie galėtų ar norėtų dirbti, dėja didelė dalis ten iš pašalpų gyvena. Bet tie, kurie vis dar dirba, mokytojai, medikai, na, visas tas sektorius, galbūt galima pradėti kalbėti apie koeficientus. Žmogui dirbančiam toliau nuo regionų centrų galima pradėti apie koeficientus, nes tai yra svarbu, kad jis ten liktų, neišvažiuotų. Yra pavyzdžių, mes su valdybėm bendraujam, tai pavyzdžiui Šilaliai, sako, mes jaunimui padedam įsigyti būstą. Yra tiesiog kompensuoja savivaldybė, savo lėšomis kompensuoja paskolos procentus. Ir žmonės, sako, keletą per metus užsikabino. Bet tai yra dar kol kas lašas jūroje. Tai yra lašas jūroje, bet tai yra pozityvi tendencija, ką reikia daryti, kad žmonės išlaikyti, nes jų ten apskritai nebus. Lietuvoje tikrai yra, na, sodybų tuštėjimo metas. Taigi, trys receptai, kuriuos pasiūlė Paulius, jūs, Juozai, siūlote išlaisvinti privačią iniciatyvą, būtent. Taigi dar ketvirtasis kelias, tačiau kokie dar jūsų būtų pasiūlymai? Ką dar reikėtų padaryti? Pirmiausia, kad kas nors vyktų, tai turi visuomenė vykti diskusiją. Ir jeigu šita politika irgi save skaitytų visuomenės dalim, o ne kažkur aukščiau už visuomenę. Ne, Pauliu, jūs aukščiau esate už visuomenę. Tai tada šita, ir ne tik švietėtume tokiuose laiduose, o ir šiaip susitikę asociacijose,
kitose, kaip sakoma, klubuose ir taip toliau. Tai ką daro, žinoma, užsienio politikai, Amerikos politikai. Jie nesimuša, kaip dabar mušiškiai vieni su kitais, kaip čia mes vieni už kitus jie esam geresni. O šneka su verslu, kaip geriau padaryti, kad būtų visuomeniai to geriau. Ir jie susidaro savo tada politiką, žino, ką jie darys ir atėję jie daro. O dabar metai iš metų tęsiasi tas pats, ten tik keičiasi veidai, daleiskime, praeitam Seime pusė pasikeitė tų veidų ir jau su vienais jau daugiau mažiau ten supratimą jie kažkokį įgyjo. Ateina kiti, o kai ateina į Seimą, visi atrodo, vat ateina ir pasidaro žymiai protingesni, viską išmano, viską ten žino ir daro tas pačias klaidas. Ir kai jau praeina vėl ketvirti metai, jau jis pradeda susivaukti gerai, tai Paulius jau kelintą kadenciją jau žiūri. Jau profesionalas politikas, ar ne? Štai arčiau ten to, ar įsivaizduoja, kur tie pinigai, kaip sakoma, kur jos. Gerai, tai bet vis dėlto, Pauliu, na tokią adatėlę įdurti galima, Pauliu, Tėvynės sąjunga turi savo šešėlinę vyriausybę. Ar šita šešėlinė vyriausybė realiai dirba ir tarkime, ar jūs turite na, institucinių lygmenių pasiūlymą dėl kas bus po to, kai Europos Sąjungos parama baigsis? Konkrečiai vyriausybė iš tikrųjų dirba šešėlinė, mes turėjom vėlgi, vat, jūs mus dažnai kaltinate, kad štai mes čia kažkur atitrūkė nuo žemės, ar ten nesikalbam ar panašiai, tai mūsų kalbant apie šešėlinę vyriausybę buvo eilė išvažiuojamųjų posėdžių, tai jim visi mūsų ministrai šešėlinė, reiškia, tai dauguma ir Seimo nariai, ir veikiantis politikai, vykdavo į ne tik Vilniuje kalbomės, į Kauną, Klaipėdą, Panevėžį, Marijampolę, Alytų, ir posėdžiaujame tenai, tai reiškia susitinkam pagal savo skirtingas sritis su vietos žmonėmis, su įmonėmis, su verslu iš atitinkamų sričių, visą dieną bendraujam tokiu būdu, tada susirenkam ar savivaldybė ir kitur, na ir tenais turime vyriausybės posėdį. Tai tikrai mes tokiu būdu ir surenkam žinias, surenkam nuomonės iš visos Lietuvos, tai vėlgi tokio uždarumo mūsų tikrai negalima apkaltinti, nežinojimų situacijos vėlgi taip pat, tą įvertinom, bet na, kol tu nesi valdžioje konkrečiai, kol esame tik šešėlis, tai vėlgi kažką tai imti ir sakyti, kad va štai mes dabar padarysime na neįmanoma, reikia palaukti rinkimų, programa yra rašoma, joje neabejotinai bus atspindėtos šitos problemos ir mes jas matome, kaip aš ir įvardinau, ir netenkame šitų, reiškia, 2 milijardų per metus ateity grėsia šitas Damoklo kardas, bet jau šiandien ir aš situaciją tikrai nedramatizuodamas įvertinu kaip labai sudėtinga sodybų tuštėjimo metas ir socialinė atskirtis, tai mūsų žmonės veda į neviltį ir mes turime kažką daryti. Dar vienas receptas trumpas dėl aukštosios technologijos. Kodėlgi? Lietuvoje tikrai yra ir įmonių, ir yra protų, ir jeigu darbo jėgos yra mažai, bet jin gali būti tikrai aukštos kvalifikacijos ir užsiimti aukštos kvalifikacijos profesijomis ir darbais. Tai aš šituo tai tikiu. Ačiū, Pauliu. Liko minutė. Juozai, galite kreiptis į tautą per Alko radiją. Ir pasakyti, ir pakviesti politikus bendradarbiauti, ar aš nežinau, ką jūs norit. Išnaudokit. Aš norėčiau tik pas gerbiamą Pauliu paprašyti, kad jie dažniau atsilankytų, pavyzdžiui, apie tas naujas technologijas šneka, bet kai yra konkrečiai, tu jam pasiūlai tą naują technologiją, tai žiūri, kaip užėjai naujus vartus. Kai paprastus, pavyzdžiui, apie mokesčius buvo iškeltas tas klausimas. Mokesčių mažinti nereikia. Nes sumažinęs mokesčius, kaip jūs surinksit biudžetą tapo pensininkam. Siūlė šiek tiek tikslinti. Gal norėtų išmanęs išgirsti. Bet kad jie renkami ne nuo to, nuo ko reikia, daleiskim, renkam nuo mokestį, nuo darbo užmokesčio, nuo to žmogaus, kur dirba. Jeigu perstatytų tą patį, pastatytų užuot nuo to dirbančio rinktų nuo to gamybinių pajėgumų, kurie kaip jie efektyviai. Juozai, o mokesčiai tai jau bus kito pokalbio tema. Susitarkime, mūsų laikas pasibaigė. Aš norėčiau jums padėkoti už šitą rūpestį ir tikėtis, kad mūsų pasikalbėjimas neliks tik tai oro virpinimas. Taigi, Seimo narys Paulius Saudargas, metro sąjūdžio vadovas Juozas Zykus ir juos kalbinęs Audrys Antanaitis. Ačiū, iki pasimatymo. Ačiū labai, iki pasimatymo.